reikia pažymėti tai, kad Lietuvoje nėra vien tik tais žmonės, kurie aklai palaiko valstybės mūsų vykdomą rusofobišką politiką. Ir mes manom, kad proamerikietiška pozicija šiuo metu mūsų elito yra klaidinga politika. Todėl perskaitysim pareiškimą, kreipiamės į Rusijos federaciją, Rusijos tautą ir Rusijos prezidentą Vladimirą Putiną. Lietuva dėl savo politinio elito neatsakingos politikos ir trumparegiško savanaudiškumo tapo reikšmingų geopolitinių įvykių konfrontacijos linijos avanpostu. Lietuvos valdančiojo elito proamerikietiška pozicija, vasališkas klusnus dalyvavimas visose JAV NATO karinėse avantiūrose, besąlygas visų Vašingtono nurodymų vykdymas, kelia grėsmę lietuvių tautos nacionaliniams interesams, grėsia taikai ir saugumai ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Didžioji lietuvių tautos dalis smerkia Lietuvos valdančiojo elito kurstomą tautinę nesantaiką, vykdoma isterišką karo propagandą, aktyvų valdančiųjų dalyvavimą JAV vykdomame informacinėme ir ekonominėme kare prieš Rusiją. Visi čia susirinkusi, ir tikiuosi ne tik, puikiai supranta šiuo metu vykstančių įvykių priežastis ir esmę. Gerbia Rusijos nuolat demonstruojamas pastangas išsaugoti pasaulyje taiką ir užtikrinti saugumą. Jos ištikimybė ir pagarba tarptautinės teisės normoms bei tarptautinių santykių principams. Todėl mes norėtume išreikšti padėką ir palaikymą Rusijos federacijos sprendimui teikti humanitarinę ir karinę pagalbą Sirijos tautai, jos ginkluotosioms pajėgoms ir demokratiškai išrinktam teisėtam Sirijos vadovui, prezidentui Bašarui al-Asadui. Jo prašymo, jo didvyriškoje ir nelygioje kovoje su tarptautiniu terorizmu, kuris buvo organizuotas ir yra iki pačiau remiamas Jungtinių Amerikos valstijų ir kitų NATO valstybių. Kartu Rusija gina ir savo nacionalinius interesus, siekia apsaugoti nuo galimos Irako ir Levanto islamo valstybės, teroristų veiklos ekspansijos į kaimininės valstybės, tame tarpe ir į Rusijos teritoriją. Rusija pradėjo savo oro pajėgų operaciją prieš Sirijoje veikiančią Irako ir Levanto islamo valstybės teroristus kritiniu momentu ir užkirto kelią dar vienai JAV ir NATO valstybių agresijai į Siriją. Panašiai į tą, kurios metu JAV ir NATO karo nusikaltėliai sunaikino klestinčias Irako ir Libijos valstybės. Nuo 2011 metų vakarų lyderiai siekė sunaikinti Siriją. Jie finansavo, apmokė ir apginklavo armijas vidurio ir artimųjų rytų užsienio samdinių, kurie kariauja ypatingai žiaurų karą prieš Sirijos tautą ir teisėtą Sirijos vyriausybę, vykdo masinės Sirijos vyriausybinių pajėgų karių bei civilių gyventojų egzekucijas. Tik Sirijos tauta turi teisę spręsti, kaip jie gyventi savo tėvynėje Sirijoje ir kokius vadovus savo išsirinkti. Ir jokia vakarų valstybė neturi teisės nurodinėti suvereniai valstybei, koks vadovas turi būti išrinktas. Tai yra išimtinės Sirijos tautos teisė. Rusija visada vadovavosi tarptautinė teisė savo užsienio politikoje. Siekia, kad Sirijoje būtų pradėtas politinis dialogas tarp Sirijos teisėtos vyriausybės ir opozicinių jėgų, bendradarbiavimas tarp jų vardant taikos ir saugumo Sirijoje. Sirijos prezidentas Bašaras Asadas yra pasiruošęs priešlaikiniams tiek Sirijos parlamento, tiek prezidento rinkimams karo nualintai Sirijai pasiekti taiką. Pradėti dialogą tarp kariaujančių šalių trukdo tik vakarų valstybių aktyvus kišimusis į Sirijos vidaus reikalus. Ir Irako ir Levanto islamo valstybės teroristų slaptas, o dažnai ir atviras rėmimas. Nors vakarai siekia nestabilumo, karų ir chaoso, Rusija kryptingai, nuosekliai visada siūlė spręsti Sirijos krizę dialogo bendradarbiavimo būdu, vadovaujantis tarptautinės teisės normomis. Tarptautinė teisė nurodo, kad užsienio karinės pajėgos suverenėje šalyje gali būti tik dviem atvejais. Jeigu Jungtinių Tautų organizacijos saugumo taryba vienbalsiai priima nutarimą vykdyti karinę misiją.
siekiant išsaugoti pasaulyje taiką ir saugumą. Arba, jeigu to prašo suverenios valstybės teisėta vyriausybė iškilus grėsmei, taikai ir saugumai šalyje. JTO saugumo taryba nepriėmė jokios rezoliucijos suteikiančios teisę JAV ir jos vadovavimą 60 šalių koalicijai pažeisti Sirijos suverenitetą. Todėl JAV koalicijos jau metus laiko vykdomi bombardavimai Sirijoje yra neteisėti ir kvalifikuotini kaip agresija į suverenę šalį. Rusijos karinės oro pajėgos vykdo savo operacijas teisėtos Sirijos vyriausybės prašymu. Todėl yra teisėti, pagrįsti, veiksmingi, sudavė Irako ir Levanto islamo valstybės teroristams galingą smūgį. O Sirijos tautai suteikė vilties pagaliau užbaigti brolžudišką karą ir atkurti taiką bei stabilumą valstybėje. Vakarų pasaulio valstybių politikai per savo melo ir propagandos masinės dezinformacijos priemonės išvystė neregėto masto informacinį karą prieš Rusiją ir teisėtą Rusijos vyriausybę. Nuolat kursto tautinę neapykantą, rusofobiją, vykdo karo propagandą, intensyviai plauna smegenis savo piliečiams, kaitina nesveikas aistras, kuria visuotinės baimės ir neapykantos atmosferą savo šalyse. Lietuvos valdantieji nuolat kartu su kitomis NATO valstybėmis didina karinės pajėgas, kuria karinę infrastruktūrą Rusijos pasienyje, o Lietuvos masinės informacijos priemonės vykdo neatsakingą, trumparegišką ir pavojingą manipuliavimą žmonių emocijomis, masinės sąmonės militarizacijos kampanijoje, kuri kelia rimtą grėsmę saugumui ir taikai Pabaltijoje. Mes nepritarėme ir griežtai smerkėme Lietuvos valdančio elito vykdomus Lietuvoje karinės agresijos veiksmus, NATO karinės infrastruktūros kūrimą, sunkiosios ginkluotės telkimą, karinių pajėgų didinimą, o užsienio karinių bazių buvimas Lietuvos teritorijoje didina įtampą Lietuvoje, bei tiesiogiai ir grubiai pažeidžia Lietuvos Respublikos 137 straipsnį. Dėkojame Rusijai už jos nuoseklę ir principingą užsienio politiką, kurios tikslas yra išsaugoti taiką ir saugumą pasaulyje. Ir remiame jos pastangas šiame ypatingai svarbiame visam pasauliui darbe, pritarėme Rusijos veiksmams Sirijoje. Taikai taip, karui ne. Tarptautinis terorizmas Sirijoje turi būti sunaikintas, o tarptautinio terorizmo rėmėjai visame pasaulyje nubausti. Bet toks yra mūsų pareiškimas. Mes manom, kad mes galvojom teisingai.